galbūt banalokas pavyzdys, bet kaip metafora jinai gal visai tinka. Apie tą, jeigu įsivaizduot iš tikrųjų gyvenimą kaip kelionę, tai tai yra du tipai turistų. Turistų iš tikrųjų yra nu, įvairių, bet du kraštutinės dvi stovyklos turistų. Tai yra vieni, kurie mėgsta būriuotis ir vaikščioti jau gerai pramintais takais. Ir kitas tipas turistų, kurie vaikšto, mėgsta vaikščioti vieni ir ieško kažkokių maršrutų, kurie pirmi ten patektų. Tai man visada yra įdomesnis tas antras tipas. Ir kadangi ir tie maršrutai paprastai būna kažkokiose periferinėse zonose. Jie būna kažkokiose pakraščiuose, ar tai būtų geografiniai pakraščiai ar socialiniai pakraščiai. Kadangi tai yra susiduri su periferiniam zonom ir esi menininkas, tai natūraliai iš to susikuria kažkokie dalykai. Prasme, atsiranda kelionės kažkokie užrašai, dienoraščiai, fotografijos, kurios kažkaip patenka į parodinį meno lauką. Ir tada jos aišku, kad provokuoja diskusijas ir atsiranda kažkokios tai prieštaringos reakcijos. Tuo tarpu, kai tos kelionės tikslas visiškai nėra tas reakcijas sukelti, bet yra galbūt tyrinėtojo smalsumas. Parodos VIN buvo susidėjo iš keletos sluoksnių, kurie visi vienaip ar kitaip kalbėjo apie dalykus, kurie yra už legalumo ribų. Tai yra psichotropiniai grybai, prostitucija. Man turbūt principinis dalykas yra dirbant su žmonėmis ne kažkaip suteikti kažkokį saugumą, kiek įmanoma, kad ta medžiaga neatsisuktų prieš juos pačius, kad dirbant su jautria medžiaga, kad jinai neužgautų pačių dalyvių, žmonių, kurie patiki tuo, kas čia vyksta ir kažkaip dalyvauja tame, kad jie išliktų kažkaip saugus. Tai man yra labai svarbu. Man įdomus ne tai, kad tų ribų perženginėjimas, bet man labai įdomus procesas, kaip ta draudimų sistema, kuri susiformuoja, jinai automatiškai formuoja bendruomenę. Žmonių, kurie tuos draudimus bando apeiti. Ir tai yra labai įdomus kultūriniai procesai. Ta bendruomenė kuria savo leksikoną, savo kalbą, savo kažkokius tai būdus, kaip su tuo sugyventi, kaip dalintis informaciją, patirtim ir taip toliau. Ir kuria irgi tam tikrus artefaktus ir paskui tie artefaktai vėl grįžta į legalią kultūrą ir tampa savotiškų haipų. To legalioje kultūroje vyksta ta kultūrinė cirkuliacija, kuri primena labai vandens kondensaciją, debesis, lietų ir taip toliau. Ir tai yra labai įdomios temos kultūros tyrinėtojai. Aš niekada neužsiėmiau rašymu anksčiau. Susidūrimas su rašymu buvo toks, kai tu paėmi kažkokį tai naują dalyką ir per tą dalyką atsiveria pasaulis. Prasme, tai yra ypatingas jausmas, kuris labai panašus yra, kada paėmiau į rankas pirmą kartą videokamerą, arba fotoaparatą, arba teptuką. Tai yra, tu gauni kažkokį įrankį ir pajunti jo galią labai didelę. Ir galimybės, kad su tuo galima labai daug padaryti. Ir tai yra visiškai tokia neištirta teritorija, kurios tu nepažįsti. Ir yra žiauriai įdomu tada. Tai
Man iš tikrųjų labai įdomios visada tokios neištyrinėtos teritorijos. Po to, kai tu pradedi su to dirbti ir dirbi toliau ir toliau, tai po to jau pamatai, kad va čia jau šito keliu ėjau, jau čia buvau. Ir tai darosi tas toks užburantis jausmas, jis po truputį nyksta. Ir atsiranda profesionalios visokios sąvokos, kurios man visada buvo mažiau įdomios. Ta prasme, kad atsiranda žanro reikalavimai tam tikri. Ir tie žanro reikalavimai, kai kurie žmonės, kai kurie žmonės praleidžia visą gyvenimą juose. Gustoniai yra kaimo šiaurės Lietuvoje, Pasvalio rajone. Ir taip pat tai yra mano projekto pavadinimas. Projektas tęsiasi jau beveik 20 metų, nuo 2001. Ir aš kas 3 metai nuvažiuoju į tą kaimą su video kamerą ir prašau kiekvieno žmogaus, kad prieš kamerą pabūtų vieną minutę. Labai įdomus dalykas tai, kad portretas iš tikrųjų yra nu, toks prieštaringas reiškinys gana. Ir gyvuoja jau labai seniai. Ir įvairiose kultūrose labai skirtingas santykis su portretu buvo. Jie buvo kuriami, naikinami, vėl kuriami, vėl naikinami. Ir jeigu žiūrėtume į istorinius kažkokius portretus, tai labai matosi keistas toks paradoksas, kad portretas iš tikrųjų tarsi kalba apie žmogų. Jisai visą laiką bandomas pavaizduoti konkretį asmenybę kažkokia, tai žmogus. Bet iš tikrųjų mes ko gero daugiau sužinom ne tiek apie patį žmogų iš portreto, kiek apie laiką, kurį jis gyveno. Nes iš tikrųjų visi portretai būna pavaizduoti tam tikrom priemonėm. Su kažkokia tai specifinė labai atributika, pradedant drabužiais ir baigiant kažkokiais simboliais. O žmogaus veidas iš tikrųjų praktiškai nesikeičia jau daug tūkstančių metų. Ir tipažai yra panašus ir taip toliau. Ir keičiasi visa tai, kas supa žmogaus veidą. Tai iš tikrųjų portrete susiduria tokios du fenomenai. Tai yra žmogaus asmenybė ir laikas. Ir iš tikrųjų tai šitie du fenomenai, ko gero, man bent meniniu požiūriu yra įdomiausia. Asmenybė tai ta prasme, kad žmogaus gyvenimas, likimas konkrečiai, situacija ir taip toliau. Ir laikas. Faktiškai žmogus ir laikas yra dvi labiausiai neįmenamos mįslės pasaulyje, kurias labiausiai galbūt norėtųsi įminti.